Ekonomistų teigimu, lietuvių indėliai pernai metais kaip reikiant šoktelėjo. Ką tai reiškia? Karantinas, laisvalaikio pramogų pirkinių, kelionių galimybių apribojimas ir taip išlaidauti be reikalo nelinkusius lietuvius privertė dar labiau taupyti. Tad šiandien turime nekuklaus dydžio santaupų krepšelius, tačiau susidurėme su kita problema. Kur dėti sutaupytus pinigus, kad jie atneštų finansinę grąžą arba bent jau laiku bėgant nenuvertėtų. Viena iš sričių, kur investuoti – nekilnojamasis turtas. Norėdami investuoti į nekilnojamąjį turtą, galime įsigyti butą ir jį nuomoti. Taip pat šiandien populiarėja kitas investicijų į nekilnojamąjį turtą modelis. Kai bet kuris gyventojas tam tikroje platformoje investuoja savo norimą sumą į tam tikrą nekilnojamojo turto projektą. Ir vėliau, po projekto įgyvendinimo, gauna tam tikrą gražą. Yra ir dar viena galimybė investuoti į nekilnojamąjį turtą. Finansuoti nekilnojamojo turto objektą, kuris yra nuomojamas. Kaip tai veikia, kokią gražą gali gauti kiekvienas iš mūsų, investavęs tokioje platformoje ir kaip išvengti rizikų. Laidoje Keturios sienos pasakoja vienintelės tokios platformos Lietuvoje Inrento vadovas Gustas Germanavičius. Tai, Gustai, paslaugos esmė – sutelktinis finansavimas į nuomos veiklą. Ar teisingai pasakiau, išsireiškiau ir kaip visa tai veikia? Taip, teisingai. Tai Inrento veikla yra paremta nekilnojamo turto finansavimo nuomos objektams. Tai reiškia, kad mes, kaip būdami platforma, mes sujungiame investuotojus su patyrusiais nekilnojamo turto administratoriais. Paprastai žodžiai sakant, investuotojai suteikia paskolas nekilnojamo turto administratoriams. Paskolos būna apsaugotos įkeičiamų nekilnojamo turtu ir nekilnojamo turto administratorius jos administruoja, valdo nuomininkus ir kiekvieną mėnesį atskaičius administracijos mokestį yra išmokamos nuomos pajamos investuotojams. Nuo ko priklauso tos nuomos pajamos investuotojams? Ar yra žadama kažkokia graža konkreti, ar, sakykime, priklauso nuo kaip tą mėnesį sekėsi išnuomoti, kaip visa tai vyksta? Dalis pajamų yra fiksuotos, jos yra išmokamos kiekvieną mėnesį, o kita dalis yra slankiosios palūkanos vadinamos. Tai reiškia, pagal nekilnojamo turto užimtumą bus išmokama, pavyzdžiui, 80% pajamų. Tai, kad suprasti, dažniausiai, kalbu, iki šiol ir ką mes eidami į priekį planuojame daryti, tai yra objektai, kurie turi ilgalaikius nuomininkus ir yra nuomos sutartys. Tai ta graža, kurią bus uždirbama iš nuomos, yra gana aiškiai paskaičiuota, tačiau verta suprasti, kad, kaip pasakyti, mūsų produktas yra sukurtas tuo, kad investuotojai galėtų turėti, galima sakyti, kaip ir nekilnojamo turto, tačiau jiems nereiktų investuoti didelių sumų, kad nusipirkti visą. Tai rizika išlieka ta pati, kad nuomininkas gali tiesiog išeiti, tai tuo atveju mūsų sandoriai yra taip struktūrizuojami, kad jie išėjus nuomininkams vis tiek būtų mokama fiksuota palūkanų dalis, kuri net generuotų tam tikras pajamas ir objektui būnant tuščiam. Kalbant apie gražą, kokia ji gali būti? Kiek ji priklauso nuo investuoto pinigų kiekio į vieną objektą, jeigu iš vis priklauso? Šiuo metu nepriklauso. Tai visi mūsų sandoriai iki šiol nuomos pajamos buvo tokios pat nepriklausomai nuo pinigų investuoto sumos, jeigu žiūrėtume procentiškai. Jeigu žiūrėtume absoliučiomis vertėmis, tai aišku, kuo daugiau investuosi, tuo daugiau tiesiog uždirbsi, bet procentai išliks tie patys. Tai dabar mūsų gražos yra kažkur 6-7%, ir tačiau reikia atsižvelgti, kad tai jau ši graža investuotojai yra neto, ir tai jau yra atėmus administravimo išlaidos. Tai reali graža yra dar didesnė, 7,5-9%. Kaip visa tai atrodo realybėje? Paimkime paprastą praktinį pavyzdį. Iš jūsų platformos, sakykime, žmogus pasirenka kažkokį objektą, ar ne, ir sugalvoja investuoti pinigus. Kaip visa tai praktiškai veikia? Po mėnesio jis gauna gražą, kokią jis gražą gauna priklausomai nuo to, kiek jis investavo? Tai pirmiausia, žmogus ateina ir jisai užsiregistruoja, susikuria sąskaitą ir ją priskiria. Kadangi mūsų platformoje investuotojų lėšos yra apsaugotos taip, kad investicijos vyksta tiesiai iš šios sąskaitos. Mes tų pinigų kažkaip neliečiame ir jie keliauja tiesiai į skolininko sąskaitą. Tai prijungus tą vadinamą banko sąskaitą,
iš jos paspaudus investuoti, pinigai yra rezervuojami ir kai projektas yra, tiksliau nekilnojamo turto objektas yra įkeičiamas investuotojų vardu, tada tie pinigus, tuos pinigus gauna projekto savininkas. Praėjus mėnesiui jūs gaunate arba nuomos pajamos, arba fiksuotas palūkanas, kurias turi mokėti projekto savininkas. Ir nuomos pajamos nuo ko priklauso, minėjote, ar neminėjote dar? Nuomos pajamos priklauso nuo nuomos užimtumo. Tai, o kokią dalį sudaro, sakykime, per mėnesį ar ne žmogus, kiek gali gauti maksimumą už tą nuomą? Tai viskas priklauso nuo kiekvieno objekto. Bet mes standartiškai skaičiuojame ir mes dirbame link to, kad būtų investuodami išmokama virš 80% nuomos pajamų. Tai reiškia, jeigu mes turime patalpas, kur moka 1000 eurų nuomininkas mėnesį, tai investuotojai turi tikėtis gauti 800 eurų pajamų. Kiek žmonių gali investuoti į vieną objektą? Ar yra skaičius maksimumas, minimumas? Pas mus nėra šie skaičiai ribojami, bet jeigu žiūrėtume iki šiol, kažkur apie 100 tūkstančių eurų sufinansuoja apie 200 žmonių. O kokia yra minimali investicijos suma? 500 eurų. Kokie nekilnojamo turto objektai yra perkami ir kokios yra tos nuomos sąlygos? Įdomu. Dabar mes iki šiol buvo mūsų projektų savininkai skolinosi objektams, kurie yra komerciniai. Jie yra sudaryti ilgalaikės nuomos sutartys su nuomininkais. Ir aš sakyčiau, tai buvo vienas objektas pačiame Vilniaus centre, Goštauto gatvė, porą šimtų metrų nuo čia, kur mes dabar kalbame, kitas kiek toliau nuo centro. Iš principo, iki dabar mes gavome apie 50 skirtingų objektų pasiūlytų finansavimų. Tai šių šiai dienai turime 2 ir dar esame pasitvirtinę 3. Tai šiai dienai tas santykis, sakyčiau, yra kažkur apie 10%. Tai mes nesame, kad susikoncentravę į kažkokią vieną pagrindinę sritį, kurią mes norėtume matyti, bet mes žiūrime šiek tiek plačiau ir mes vertiname skirtingus kriterijus. Manau, kad atsižvelgiant į šių dienų situaciją, vienas iš svarbiausių aspektų yra nuomininkas. Tai kas yra nuomininkas, ar jis įmoka laiku, ar jis nereikalavo sumažinti nuomos. Tai mes vertinam šitus dalykus ir neatmetam skirtingų turto klasių, nekilnojamo turto klasių. Tai yra, tai būtų gyvenamasis ir komercinis turtas stipraus požio pasirinkimo mes neturime. Mūsų svarbiausia yra, kad atitiktų mūsų vertinimo kriterijus ir kad būtų užtikrinamas mokėjimų saugumas. Tai, ką jūs dabar vardinate, atrodo, kad jūs kišatės į tą nuomininko ieškojimo procesą. Ar aš teisė esu? Ne, nuomininkas šiai dienai visi objektai, kurie atėjo iki mūsų, jie visi turėjo nuomininkus. Mes į nuomininkų paieškas nesikišom, mes vertiname, ar objektas yra išnuomotas, kokia jo būtų galimybė projekto savininkui ir vėliau sugeneruoti pajamas. Yra 3 esminės rizikos. Viena projekto rizika susijusi su pačiu projektu, tai yra finansavimo rizika susijusi su projekto savininku ir trečioji yra sisteminė rizika. Tai jeigu mes vertintume projekto riziką, tai gali būti tokie dalykai kaip nuomininko nebuvimas, kainų svyravimas nekilnojamo turto rinkoje. Tai mes valdyti tas rizikas turime kelis elementus. Vienas iš elementų, kas liečia užtikrinimo pajamas, tai yra fiksuotos palūkanos, kurios yra mokamas investuotojams, netgi jeigu nebūtų nuomininkų. Ilgesniam laikui nebūnant jų, tas fiksuotos palūkanos gali padidėti. Dėl kainų svyravimo objektai, kurie yra finansuojami, jie visada jų vertė santykinė yra kur kas didesnė negu paties paskolos sumos. Finansavimo rizika visada išlieka, bet tam mes turime įkeistą nekilnojamo turto, kad jeigu projekto savininkas negalėtų vykdyti savo įsipareigojimų, tas turtas galėtų būti realizuojamas. Ir sisteminės rizikos niekas negali apsisaugoti ir geriausias būdas sumažinti galimą jos efektą, tai yra diversifikuoti ir tai daryti kuo plačiau kaip tik įmanoma. O jeigu, kaip yra dėl turto nuvertėjimo, na pavyzdžiui, jeigu yra nuomojamas tam tikras nekilnojamasis turtas ir laiku bėgantis nuvertėja ar ne, galbūt jis, na, jo nuomos kainos sumažėja, kaip tokiais atvejais? Tai pirmiausia, tai kaip ir minėjau, yra nekilnojamas turtas įkeičiamas ir jo vertė būna didesnė negu paskolos vertė.
Pirmas momentas, o antras momentas yra tai, kad paskolos, paskolų trukmė ir investicijos trukmė mūsų platformoje yra kur kas ilgesnė. Tai atsižvelgiant į tai ir žiūrint istoriškai duomenis, turto vertė gali sumažėti trumpame periode, bet jį istoriškai kyla. Tačiau reikia taip pat atsižvelgti, kad rizikos visada išlieka ir tai yra investavimas ir jeigu paprasčiausiai nebūtų tų rizikų, tai ir tada tos pajamos būtų kur kas mažesnės, ką mes turime, pavyzdžiui, su bankų indėliais. Na ir pakalbėkime dabar apskritai apie visus investavimo nekilnojamo turto būdus. Jų iš tikrųjų yra nemažai dabar pas mus Lietuvoje ar ne, ir apskritai Europoje. Pirmiausia, aišku, galima įsigyti nekilnojamąjį turtą ir jį nuomoti privačiam asmeniui ar ne. Taip pat yra populiarus sutelktinis finansavimas nekilnojamojo turto, dar vienas būdas, kai žmonės investuoja į tam tikrą nekilnojamojo turto projektą ir po jo gyvendinimo gauna tam tikrą gražą. Ir štai yra jūsų modelis. Kuo jis yra, sakykime, pranašesnis galbūt už kitus modelius? Aš sakyčiau, kad iš principo, jeigu mes žiūrėtume plačiąją prasme, nėra vieno modelio, kuris yra pranašesnis, geresnis ar dar kažkaip kitaip puikesnis už kitą. Kiekvienas investavimo produktas, ar tai būtų finansavimo produktas, ar tipas, jisai turi savo klientą ir kiekvienas klientas atsirenka savo tinkamą riziką, tinkamą žinių kiekio reikalavimą ir, aišku, minimum investiciją. Jeigu mes lygintume su turėjimo tikro nekilnojamo turto, tai mes, kaip pasakyti, mes galime startuoti nuo kelių šimtų tūkstančių eurų. Na ir žinoma, kiek iš tiesų galima tų NT objektų turėti. Gale dienos, jeigu yra toksai posakis, negalime sudėti visų kiaušinių į vieną krepšį. Tai manau, kad mūsų tas produktas jisai leidžia labai gerai išdiversifikuoti. Ir tuos nuomos objektus vietoj to, kad turėti vieną, turėti jų 10 ar 20, o gal ir 50. Kalbant apie pačią InRento platformą, tai yra gan, sakykime, šviežias modelis, ar ne? Kada jūs susikūrėte ir dėl kokių priežasčių, kaip pamatėte tiesiog nišą rinkoje? Mhm. Tai mes susikūrėm 2020 metais ir ta mintis sukurti InRento man kilo iš tos asmeninės patirties, nes prieš tai aš prisidėjau prie virš 200 nekilnojamo turto objektų finansavimo. 16 pasaulio šalių ir supratau, kad visa alternatyvių finansų rinka, tokia kaip sutelktinis finansavimas, visos šitas investavimo platformos, visi žiūri į aukštesnės rizikos investicijas. Visų polinkis yra daryti kuo didesnę gražą ir turbūt natūraliai suprantama, kad kuo didesnė graža dažniausiai reiškia tuo didesnį riziką. Ir aš įkvėptas to, kas yra Didžioji Britanijai, kur investuotojai renkasi žemesnės gražos, bet, pavyzdžiui, srautų paremtas investicijas, tokias kaip yra InRento, nusprendžiau, kad tokiam investicijų tipui turėtų būti vietos ir kontinentiniai Europoje. Tai labai smagu, kad mes esame pirmieji eurozonoje tokį modelį licenzijavę. Šiuo metu nekilnojamo turto rinka yra kaip niekad aktyvi. Štai ir vasario mėno rezultatai parodė, kad na, sumušime dar vieną rekordą, ar ne, nekilnojamo turto pardavimų sandorių. Paklausa tam tikra prasme netgi lenkia pasiūlą. Yra net nekilnojamo turto analitikai, kurie tai teigia, aišku, yra ir priešingai teigiančių, bet vis dėlto negalime paginčyti, kad iš tikrųjų aktyvumas yra labai didelis. Kokią situaciją jūs matote? Kokia ateitis laukia nuomos rinkos? Taip, tai gal sakyčiau, kad pirma, tai yra labai platus klausimas. Ir reikėtų analizuoti kiekvieną tą nekilnojamo turto tipo klasę individualiai. Bet žiūrint šiai dienai, jeigu mes žiūrėtume į gyvenamąjį turto klasę, tai kainos yra didelės. Gražos nėra didelės. Gražoms nuomos kainom reikės pakilti. Bet ar jos pakils, šį yra kitas klausimas, kurio atsakyti nei aš, nei jūs negalime, nei tie ekspertai. Tai tiesiog turi parodyti rinką. Ir aš sakyčiau, prie tos visos šios situacijos, ką mes turime šiandien Lietuvoje, didžiausia įtaka daro nuotaikos. Kaip priminėjau, dirbame su finansavimais 18 šalių. Ir
Lietuvoje visi yra optimistiški. Šiai dienai pinigų yra rinkoje daug ir visų nuotaikos yra geros ir visi mano, kad viskas bus gerai. Tai natūraliai sudaro pirkėjų rinką. Bankai irgi yra aktyvus finansuotojai, bet jeigu mes simtume, pavyzdžiui, Ispaniją, Ispanijoje žmonės nėra tokie optimistiški kaip Lietuvoje ir tenais mes matome priešingą atvejį. Tai kur eis visas šitas situacija yra labai sunku pasakyti, bet kol nuotaikos išlikos optimistinės, tol mums, pavyzdžiui, net patiems kaip platforma mums bus sunku, nes yra sakoma, kai kiti yra godus, turi būti atsargus, o kai kiti yra atsargus, turi būti godus. Tai šiai dienai mes turime būti labai atsargus ir mes nuolatos konkuruojame su tais pačiais investuotojais stambesniais. Tai atrasti saugų sandorį ir kur investuotojams būtų užtikrinamas ir atitinkamas saugumas ir atitinkama grąža yra iš tiesų sunku. Ar jūs pats esate investavęs į nekilnojamą į turtą? Taip. Ir jeigu nepaslaptis kur? Visame pasaulyje pasitelkiant visokius finansinius instrumentus. Finansinius įrankius, ar ne? Taip. Ačiū Jums labai, Augustai, už pokalbį. Ačiū Jums. Nors įvairios investavimo platformos gali būti labai viliojanti galimybė norintiems be didelio vargo gauti piniginę gražą, finansų ekspertai įspėja tikrinti, kur ir kaip ketinate investuoti. Svarbu, kad platforma, kurioje ketinama investuoti, būtų licencijuota. Tokiu atveju platforma yra prižiūrima Lietuvos banko. Turi leidimą verstis tokia finansinė veikla. Į ką atkreipti dėmesį, renkantį sutelktinio finansavimo į nekilnojamą į turtą platformą, kuo jos skiriasi, laidoje keturios sienos pasakoja Lietuvos banko investicinių paslaugų ir bendrovių priežiūros skyriaus vyriausioji teisininkė Jovita Aleksiūnė. Tai pirmiausia, matyt, reikėtų pabrėžti tai, kad investavimas į nekilnojamo turto projektus per sutelktinio finansavimo platformas, tai nėra tiesioginis investavimas į patį nekilnojamo turtą. Nes investuotojai, jie negauna nekilnojamo turto dalies, jie nesidalina bendra šitą nuosavybę, tarkim, su kitais investuotojais. Tiesiog jie paskolina savo lėšas nekilnojamo turto projektus vystantiems projektų savininkams, kurie ir paskelbė per sutelktinio finansavimo platformas savo projektus. Tai matyt, pagrindinis toks skirtumas ir būtų, kad tai nėra tiesioginis investavimas į nekilnojamą turtą, bet yra toks būdas, kaip ir suteikti lėšas ir užsidirbti tam tikrus procentus ir palūkanas, suteikiant finansavimą nekilnojamo turto projektams. Lietuvos bankas daug didžiąją dalį tų platformų, ar ne, jis prižiūri. Kaip vyksta ta priežiūra, kaip yra gaunama licencija, ar žmogų pasitikėti tomis platformomis? Lietuvos bankas prižiūri visas sutelktinio finansavimo platformas, kurios veikia čia Lietuvoje legaliai. Reiškia, kitų būdų veikti čia nėra. Nebent nelegaliai, bet tokiu būdu Lietuvos bankas deda visas pastangas, kad tokių nebūtų platformų, kurios be licencijos teiktų čia paslaugas. Taip visos sutelktinio finansavimo platformos, kurios veikia legaliai, jom yra išduodamas leidimas tai daryti, jos praeina autorizavimą, tą tokį licencijavimo procesą. Ir tolimesniai veikloj Lietuvos bankas prižiūri jų veiklą. Licencijavimo proceso metu Lietuvos bankas įsitikina, kad pareiškėjas turi tinkamus įrankius, tinkamą kvalifikaciją, galų galę patirtį, kad valdyti tokią platformą, o tolimesnėje eigoje, suteikus jam autorizavimą, mes tiesiog prižiūrime, kad veikla atitiktų įstatymo reikalavimus. Tai apima ir įvairius, tarkim, patikrinimus, kurie būna planuoti, neplanuoti, teminiai įvairius patikrinimai, ataskaitų teikimas. Tai yra pakankamai griežta priežiūra, kurios metu Lietuvos bankas įsitikina, kad vis dėlto viskas veikia tinkamai. Lygiai taip pat dėl šių platformų
finansuotojai, projektus vieninkai, klientai jų gali ir teikti užklausimus ar netgi skundus Lietuvos bankui ir ne vienas neliks neišnagrinėtas. Tokiu būdu mes vykdom tą aktyvę tokią priežiūrą. Kalbant apie rizikas tiems žmonėms, privatiems tiems investuotojams, ar ne, nes ko gero tai daugiausiai yra, sakykime, paprasti žmonės, kurie na, tiesiog turi papildomų santaupų ir nori jas na, pasimėginti, ar ne, sakykime, uždirbti kažkokią gražą, nes kaip ir minėjote, tarsi investavimo gal tai būtų labai sunku šnekėti, bet, na, sakykime, kažkokią gražą gauti. Tai kokios yra pagrindinės rizikos, į ką turėtų atkreipti dėmesį žmogus, kuris turi papildomų lėšų ir norėtų kažkokią gražą iš tų lėšų gauti, ar ne, ir vat, susidomėjo būtent tomis platformomis. Na, vadinti tai investavimu mes vis tik galime, tik tai nėra tiesioginis nekilnojamo turto, bet tai yra investavimo forma. Rizika visada egzistuoja investavimo, bet kokioj formoj rizika egzistuoja, kad gali būti, kad tų lėšų tu ir neatgausi arba tikėtinos tavo, tarkim, palūkanos jos nevirs realybę. Tai šioje vietoje kažkokio tai auksinio recepto ar panacėjos vis tik nėra, bet rizika mažina tam tikri dalykai, kaip ir pavyzdžiui, ta pati Lietuvos banko priežiūra. Tai yra prižiūrimas sritis ir pagrindinė rizika matyti yra investuotojams, kurios jie gali išvengti, tai yra atsirinkti subjektą, per kurį investuoti, tai yra platforma. Visas licencijuotas Lietuvos banko prižiūrimas platformas jie gali rasti Lietuvos banko puslapyje tarp rinkos dalyvių. Tai pirmiausia, siūlyčiau vis dėlto pasitikrinti, per kokį subjektą yra ketinama investuoti. Nes pasiūlymų vis tik yra įvairių. Yra ir nelicencijuotų subjektų, kurie, tarkim, įvairiais būdais pasiekia tą klientą. Tai siūlyčiau pirmiausia pradėti nuo patikimos platformos, kurioje būtent ir būtų daromas investicijos. Žinoma, nemažą darbą atlieka tada ir ta platforma, nes platformos operatoriai yra pareigoti pagal mūsų reguliavimą, šiuo metu jie yra pareigoti projektus patikrinti. Tai reiškia, kad projektai nėra automatiškai tiesiog paskelbiami platformoje, juos operatorius patikrina kreditingumą, patikimumą, reputaciją projekto savininko. Neretas, tiksliau dažnas operatorius išreitinguoja projektus, suteikia tam tikrus reitingus pagal riziką. Ir, tarkim, investuotojas jau gali atsirinkti, jeigu jis turi iš tikrųjų daug atliekamų pinigų ir yra linkęs tiesiog gal labiau daugiau adrenalino investavimo srityje, jis gali investuoti į rizikingesnį projektą, kuris galbūt pasiūlys aukštesnės palūkanas. Labiau konservatyvus rizikos atžvilgių investuotojai gali investuoti į aukštesnį reitingą turinčius projektus ir tokiu būdu labiau apsaugoti savo investicijas nuo galbūt galimos rizikos. Šiaip ar taip, visa informacija apie projektus yra labai nuodugniai skelbiama platformose ir to reikalavimo privalo laikytis visi operatoriai. Todėl dar ką tikrai patarčiau, tai yra nuodugniai paskaityti, kur yra investuojama ir tiesiog logiškai pasistengti atsirinkti savo, tarkim, finansinius pajėgumus atitinkantį projektą. Jeigu turite santaupų ir ketinate jas investuoti nekilnojamojo turto finansavimo platformose, būtina pasidomėti ne tik pačią platformą, bet ir projektu, į kurį investuojate. Ir visai nesvarbu, kokią pinigų sumą ketinate investuoti. Šiandien tiek laidoje 4 sienos. Likite sveiki!